Šiandien išgirsite pamokančią istoriją. Kur tu čia lėta pėdė vaikščioje? Nematai, kad aš skubu. Užstatai man kelią. Aš nesu lėtas, nes visur spėju. Ne taip kaip tu. O jei netiki, galim surengti lenktynes. Ei, pelėda, nori pateisėjauti mūsų lenktynėse. Kelis. Laisvai laimėsiu lenktynės. Tai galiu dar pakeliui aplankyti ir kiškienę. Why do birds suddenly appear every time you are near? Šios pasakos moralas, kad dažnai nenaudojami gabumai yra niekis prieš sunkų darbą.